Kas kūrena kietojo kuro katilą, puikiausiai žino, kad kartais katilas nenori įsidegti. Dūmai namuose kasdienybė, o kad katilinė gali būti švari, tik pasvajoti. Bet viso to tikrai galima išvengti. Šioje vietoje prieš savaitę laiko stovėjo kieto kuro katilas, kuris, nu, įsivaizduojam, kaip atrodė. Ir nuotraukos yra, matosi, kad tai buvo juoda katilinė, aprūkusi, negraži, skersai iš ilgai vaikščiojo vamžiai, neaišku kur, kodėl ir kaip. Dabar jau yra viskas sustyguota, sureguliuota. Stovi šilumos siurblio vidinė dalis, kurias mes stovime, lauke stovi šilumos siurblio laukinė dalis. Ir aišku, viskas yra nuorinta, pajungta ir paruošta darbui. Tai šiuo metu, aišku, jau šildymo sezonas pasibaigė, tai mes dabar ruošiame visą vasarą karštą vandenį, o rudenį prasidės šildymo sezonas. Permainoms atėjo metas ir iš šio reportažo šeimininkų namus. Komfortiška temperatūra, bet kuriuo paros metu, tai tik vienas iš naujos sistemos privalumų. Nebus taip, kad sušoka temperatūra, kaip būdavo su kieto kuru. Šilta, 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 paskui užgeso, aišku, kietas kuras, tai reiškia, atšalo namas ir vėl iš naujo mes kūrenam. Tai šito nebus. Ir aišku, kas pagrindinis, tai nekenksime gamtai, nekenksime savo ir turėsime aplinkui gryną orą, kas irgi labai yra svarbu šiai dienai. Prasikūrenau 10-12 metų su kietu kuru, tai buvo ir anglis, buvo ir granulės. Ir iš tikrųjų dabar gaunant paramą iš atvės, buvo vėlgi svarstoma, ką įsigyti, kokią šildymo įrangą, arba dujas statytis, arba elektros siurblį. Tai va, tai ir buvo nuspręsta visgi prie elektros siurblio, nes parama, kada dar gausi tų pinigų. Bet iš tikrųjų švaru, tvarkinga, elektros sąnaudos žadėjo labai mažas. Na ir va, ir taip ir nusprendėm iš tikrųjų visą susitvarkyti ir pilnai katilinį visą atrestoruoti. Atrodė patalpos tikrai, tikrai ta žodžio prasme buvo katilinės, o dabar pasirodo jau ir taps kambarys, kur galima bus susidėti daiktus, galima bus daryti skalbimo patalpą ir taip toliau, taip toliau. Tai čia kiekviena, kaip sakant, fantazija ir plius, kad užima žymai mažiau vietos. Kad naujoje erdvėje nekeltų rūpesčių, reikia, kad sistema veiktų be priekaištų. Jau pastatytose namuose esančios sistemos labai nesudėtingai sujungiamos su šilumos siurbliu. Sureguliavimas šilumos siurblio yra labai svarbus, ypač senai sistemai, kada darai, kadangi būna dažniausiai dalis radiatorių, dalis grindinio šildymo, kažkur kažkas darė, pajungė, norintojus sudėjo, kažkokį siurbliuką įdėjo, tai čia jau mes matome gatavą produktą su hidrauliniu indu, su pagrindiniu filtru, kuris yra, kada sena sistema jis privalo būti, kadangi jisai apsaugo šilumos siurblį, kad ir būtų ilgamžiškas, kad neusikištų šilumokaitis, į metus vieną kartą jį pravartu išvalyti, padaryti aptarnavimą. Galima pačiam, galima pasikviesti specialistus. Taip pat yra nedidelis filtriukas pačiam vidinio šilumos siurblio įrenginėje, kurį lygiai taip pat reikia aptarnauti ir vieną kartą per metus išvalyti. Kas vis dar šildosi kietuoju kuru, nepatikės, kad į katilinę galima užeiti tik kartą per metus. Aišku, realybėje į šią patalpą užsuksite dažniau, nes katilinė tampa visai kitaip išnaudojama erdve, tačiau kasdienių malkų atnešimo ar katilo įkūrimo bei valymo ritualai lieka praeityje. Mes tiesiai šviesiai taip ją ir vadinam, dėžė kondensato, kuri yra įleidžiama su trinkelių lygiu, jinai visai atsiduria po žemę ir jinai yra pritaikyta būti žemėje, specialios plokštės, specialios šildymos medžiagos. Ir visas tas kondensatas, kuris nubėga į dėžę, yra nuvedamas į lietaus vandenis. Tai mes neturėsime po įrenginio jokio ledo, arba šalia įrenginio neturėsime jokio ledo ir bus patogu pro jį praeiti, aptarnauti, nesusidarys kažkokia rizika ledui, kad mes paslystume ar dar kažką pasidarytume. Tad net jei aplink matote miškus, kuriuos kai kas pavadins paprasčiausiu ir pigiu kietuoju kuru, įvertinkite, ar šiais laikais toks šildymo būdas jums bus tinkamas.